Antrasis Prancūzijos lyga ratas prasidės Strasbūro mieste, kur santykius aiškinsis vietos Strasbūro ir Gengamo klubai. Abi komandos kol kas rikiuojasi turnyro lentelės viduryje, o tai žada atkaklę kovą. Pirmajame rate Gengamo aikštėje Strasbūro klubas patyrė pralaimėjimą ir šį kartą namuose sieks revanšo. Kaip susiklostys turnyro lentelės kaimynų akistata, sužinosime stebėdami rungtynes iš Strasbūro. Strasbūras prieš Gengamą jau penktadienį 21:45 tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.